labas vakaras. Pirmiausia, labai noriu pasveikinti komandą, žaidėjus už... Į mikrofoną, gerai. Už tikrai tą titanišką gerą darbą gynyboje. Tikrai tai yra be galo sunku sustabdyti tokią komandą kaip Žalgiris, kur žaidžia tikrai tiek daug situacijų skirtingų puolime ir turi tiek daug variantų. Ir ta koncentracija gynyboje, manau, buvo pagrindinis dalykas, kodėl jie įmetė 69 taškus. Pasiteisino kai kurie gal, kai kuri rizika, kai kas nepasiteisino, bet pagrindinis dalykas, manau, kad buvo mūsų puolime padarytos 9 klaidos prieš tokią gynybą ir tas žaidimo ritmo kontroliavimas mums padėjo, galima sakyti, taip kontroliuoti tas rungtynes, neturėti tų didelių duobių. Tiek. Ar šį pergalį turėtų padėti prieš Čempionų lygos atsakomą mačą, kur didelė užduotis laukia atlošti 12 taškų? Nu, sąžiningai, tai žiūrint, kaip žiūrėjom pagal tvarkaraštį, tai labai nepatenkinti buvom, kad turim Žalgirį prieš tokias rungtynės, nes bet kokios rungtynės su Žalgiriu tai kainuoja begalę energijos, fizinių jėgų ir tų mikrotraumų tokių. Jo labiau, kas mums yra labai aktualu, taip kad, nu, iš vienos pusės padėjo tikrai, kad tikrai nepalūžom, žaidėm gerai prieš agresyvę gynybą, prieš presingą ir kaip ir neturėjom labai didelių problemų su to. O žinom, kad Ludvigsburgas tai yra komanda, kuri spaudžia 40 minučių, 10 amerikiečių aikštelėje, taip kad kažkokias tai išvadas pasiruošimą ir tom rungtynėm padarėm. Šiandien pirmas toks solidesnis Kriso Loftono pasirodymas komandoje ir tas adaptacinis periodas jau, sakykime, pakankamai lengvai praeina. Nu, ne tai, kad lengvai, žinot, yra sunku žaidėjui, kuris dirbo, kad ir dirbo fiziškai, jis yra tikrai profesionalas, atvažiuoti, įsijungti į naują sistemą ir kitas dalykas pajusti tą žaidybinį ritmą. Čia yra didžiausia, gal dabar jo, nu, ta, mes duodam laiko, mes, kaip sakė, mes tikrai duodam laiko, tikrai jisai rodo labai didelį norą, individualiai dirbdamas po treniruočių prieš, taip kad, nu, mes juo tikim ir tikrai, šiandien, kaip parodė rungtynės, tai tikrai bus labai svarbus žaidėjas mums. Ar nebuvo gaila sugadinti šiek tiek Šarūno Jasikevičių gimtadienio šventę? Nu, žinot, nu, taip gavosi. Ne, nu, čia niekas nenori nieko gadinti, paprasčiausiai tai yra darbas, kurį mes dirbam visai ir aš, taip kad, nu, gero gimtadienio Šarai, bet sorry, nu, taip gavosi.